2017 m. spalio 27 dieną, lygiai prieš 420 metų, karalius Žygimantas III Vaza Varšuvoje pasirašė dokumentą patvirtinantį Punsko parapijos įsteigimą. Nuo šios datos prasidėjo Punsko miestelio ir parapijos istorija. Sigismundus Tercijus Dei Gracia Rex Polonija, Magnus Dux Lituanija, Rusija, Prusija, Samogicija, Mazovija, Livonijekvė. Nec non suecorum gotorum vandalorumque hereditarius rex. Significamus presentibus literis nostris quorum interest universis et singulis. Žygimantas III, iš Dievo malonės Lenkijos karalius, Lietuvos, Rusijos, Prūsijos, Žemaitijos, Mazovijos ir Livonijos didysis kunigaikštis, taipogi švedų, gotų ir vandalų karalius paveldėtojas. Šiuo mūsų raštu pranešame visiems ir kiekvienam, ką tai liečia, kad kilmingasis Stanislovas Zalivskis, Lyvo vėliavininkas, mūsų Merkinės, Lazdijų ir Seivų miškų valdytojas, dėl savo pamaldumo Dievui ir labai uoliai siekdamas jo garbės, mums priklausančiame naujojo Punsko kaime, esančiame mūsų Merkinės, Lazdijų ir Seivų miškų urėdijoje, Romos katalikų tikybos šventovę savo lėšomis pastatė ir paprašė, kad mes šiam maldingam darbui ir kūriniui pareikštume savo pritarimą, kad saugotume jį savo autoritetu ir kad šios bažnyčios įsteigimą teisėtų ir mums priimtinų pripažinti, bei gerybėmis ir pajamomis apdovanoti ir aprūpinti teiktumės. Tad mes savo ruoštu pritardami šiam Dievo garbei skirtam kūriniui, o juo labiau matydami jo būsimą naudingumą bažnyčiai, minėtame naujojo Punsko kaime, minėto kilmingojo Stanislovo Zalivskio pastatytą šventovę, pripažįstame esant teisėtą ir mums priimtiną, o šiuo raštu ją iškilmingai steigiame ir apdovanojame. Bažnyčios klebono deramam išlaikymui ir aprūpinimui, taipogi, kad jis tinkamai dieviškuosius reikalus tvarkytų ir prižiūrėtų, bei kad apylinkių gyventojai ir mūsų valdiniai būtų pagal katalikų tikėjimą tinkamai ugdomi ir galėtų pagal jį gyventi, minėtajam mūsų miškų valdytojui atsisakius mūsų suteiktos panaudos teisės, 8 žemės valakus Studenčia kaime, Šaltėnuose, priklausančiame minėtajai urėdijai, visiems laikams užrašome, atiduodame ir dovanojame. Taipogi tuos 8 žemės valakus bažnyčios jurisdikcijai ir imunitetui perduodame, pervedame ir priskiriame, norėdami, kad mūsų ir bažnyčios vadovų globoje ir valdžioje turėtų visas katalikų bažnyčioms suteiktas laisvės ir teisės, panašiai kaip kitos katalikų bažnyčios karalystėje ir Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, kurias mūsų pirmtakai iš pamaldumo steigė. Be to, visi mūsų miškų urėdijoje gyvenantys valdiniai
nuo kiekvieno žemės valako po 6 lietuviškuosius grašius. Vietoj dešimtinės, kasmet viešpaties gimimo šventės dieną, temoka tuo metu pareigas einančiam minėtos bažnyčios klebonui. Ir te laiko tai nuolatinę pareigą. Klebonas savo namų reikalams taipogi turi teisę, tačiau su valdytojo žinia ir pritarimu medžius mūsų miškuose kirsti ir iš jų gabenti. Taip pat norime, kad einantis pareigas klebonas sąžinėje būtų įpareigotas iš minėtos parapijos valdinių nieko nereikalauti už sakramentų teikimą, nebent kas nors pats laisvai ką duotų. Norėdami, kad ta bažnyčia išgarsėtų, leidžiame, kad minėtajame Naujojo Punsko kaime bažnyčia sekmadieniais ir šventadieniais lankantys žmonės galėtų saugiai ir laisvai daiktą už daiktą ir prekę už prekę atsinešti ir parduoti nemokėdami mokesčio, liaudies vadinamo targo vego, nei tuo metu esančiam klebonui, nei valdytojui. Nuo dabar kiekvieną kartą, kai šios bažnyčios klebono postas dėl mirties ar dėl atsistatydinimo bus laisvas, mes ir mūsų šviesiausieji įpėdiniai pasiliekame savo teisę skirti kleboną lietuvį arba mokantį lietuvių kalbą. Ex nunc atque quoties eiam paroho pos decessum vel liberam resignationem vacare contigerit, nobis et serenissimis successoribus nostris jus presentandi parochum itque non nisi lituanum aut lingve lituanice gnarum relinquimus. Šių dalykų tikrumą patvirtiname savo parašu ir įsakome uždėti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės antspaudą. Duota Varšuvoje 1597 viešpaties metais spalio 27 dieną, mūsų karaliavimo Lenkijoje 10-aisiais, Švedijoje 4-aisiais metais. Pasirašė karalius Žygimantas. Parašą patvirtino Jeronimas Valavičius, jo karališkosios didenybės notaras Lietuvos didžiajai kunigaikštystei.